Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime ypatingą prognozę, kadangi šią dieną mes turime ne tik jaunatį, bet ir dar keletą įvykių. Bet prieš pradedant labai noriu, kad neprasuktumėt pradžios. Labai greitai keliais sakiniais susakau pačią svarbiausią informaciją. Kanale jau rasite 5 zodiako ženklų prognozes kovo mėnesiui. Per keletą dienų bus patalpinti visi 12 zodiako ženklų ir jas galės matyti visi Magas klubo nariai. Tai visi, kurie tapsite Magas klubo nariais, galėsite matyti ne tik esamo mėnesio prognozes 12 zodiako ženklų, bet bent jau vieno ar poros mėnesių į priekį. Tai pasistengsiu kuo daugiau mėnesių į priekį prognozių jums patalpinti. Po 12 mėnesių prenumeratos kiekvienam Magas klubo nariui atsiųsiu nemokamai retrogradinio Merkurijaus paskaitų įrašą, kurį galite matyti mano elektroninėje parduotuvėje. Kas norite perprasti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai elektroninėje parduotuvėje galite įsigyti būtent retro Merkurijaus paskaitų įrašą 3 valandų trukmės. Na, o Magas klubo nariai po 12 mėnesių narystės gaus šios įrašus nemokamai. Šiuo metu elektroninėje parduotuvėje yra taikomos nuolaidos beveik visoms paslaugoms. Ten rasite tiek astrologinės, tiek tarologinės paslaugas, tiek miksą abiejų astrologijos ir tarologijos paslaugų. Tai nepražiopsokite progos įsigyti paslaugas už mažesnę kainą. Tai grįžkime prie datų. Šiandieną turėsime vasario 17 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas porą savaičių iki pilnaties, kuri bus kovo 3 dieną. Vasario 17 dieną mes turime ne tik jaunatį, bet ir saulės užtemimą, kuris atidaro 2 savaičių užtemimų koridorių. Tai yra būtent iki tos pačios kovo 3 dienos. Kovo 3 dieną mes turėsime ne tik pilnatį, bet ir mėnulio užtemimą. Ir dar viena priežastis, kodėl yra svarbi vasario 17, nuo šiandien oficialiai prasideda naujieji kinų metai. Tai kas dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti pokyčių prognozę ugninio arklio metams visiems kinų zodiako ženklams. Užtemimų koridoriaus poveikį galite jausti 3 mėnesius iki jo ir 3 mėnesius po kovo 3 dienos. Tai kažkas jau pajautėt, kažkas dar pajausite, kažkas šiomis dienomis ypatingai pajaus. Užtemimų koridorius gali mus pasukti šiek tiek kita gyvenimo kryptimi. Tikriausiai visi žinote, kad per pilnatį žmonės tampa jautresni, o užtemimų koridorius veikia 100 kart stipriau nei pilnatis. Tai šios 2 savaitės bus ypatingai jautrios ir dėl to rekomenduojama patiems nepriimti svarbių sprendimų. Tai yra nenuspręsti skirtis su kažkuo, nenuspręsti išeiti iš darbo, nes tiesiog mes visi būsime labai jautrus emocionalūs. Bet pats gyvenimas jūs greičiausiai pakreip šiek tiek kita linkme, jeigu kažkur tais iš to kelio išklydote. Kažkokie tais netikėti pokyčiai pas kiekvieną iš mūsų atkeliaus, būtent ar jau atkeliavo 3 mėnesius iki šios datos, ar dar atkeliaus per 3 mėnesius, ar šiomis dienomis jūs pajausite taip, kad atsiranda kažkokios tai galimybės, kažkokie pasiūlymai, ar su kažkuo tenka atsisveikinti ir koks yra patarimas, kas vyksta per užtemimų koridorių, jūs turite plaukti pasroviui. Tai yra priimti tai, ką jums gyvenimas dabar duoda. Jeigu gyvenimas kažką iš jūsų atima, padėkokite. Reiškia, jums tai jau nebenaudinga. Jeigu gyvenimas jums kažką duoda, padėkokite. Net jeigu dabar nesuprantate tos dovanos prasmės reikšmės, po tam tikro laiko jūs suprasite, kodėl gyvenimas jums davė šitą galimybę. Ir taipogi nuo vasario 26 iki kovo 20 mes turėsime retrogradinį Merkurijų, bet jisai pradeda veikti anksčiau, taip kad jau dabar galime jausti retro Merkurijaus poveikį ir mes jį jausime iki balandžio 3 dienos. Tai daugiau apie visas šitas datas aš jums pasakoju 26 metų metinėse prognozėse astrologinėje dalyje. Tai kam yra aktualios datos, nukeliaukite ten ir pasiklausykite. Daugiau pasistengsiu nebekartotis. Tik noriu priminti, kad per retrogradinį Merkurijų
Patys neinicijuojame naujų pradžių, nes jos bus ne tokios ilgalaikės. Užtemimų koridorius taip pat nerekomenduoja patiems imtis kažko naujo, bet jeigu jūs gyvenimas pakreips kita linkme, tai mes priemam tai, ką mums duoda ir plaukiam tą naują kryptimi. Tai visiems rekomenduoju daugiau pakvėpuoti, pamedituoti, nes visi būsime labai susierzinę ir labai lengvai kils tam tikri ginčai, nesusipratimai, konfliktai. Taip kad prisiminkime, koks dabar yra laikas ir būkime sąmoningi. Na ir kaip visada primenu, kad šią prognozę reikia žiūrėti pagal 3 savo pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite dar išsamesnį laikotarpio vaizdą. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia per šias 2 savaites. Avinai – pagrindinis įvykis avinams vasario jaunaties laikotarpiu. Avinukai, jums pati korta iškrito ir iškrito jums didysis arkanas pakabintasis. Jeigu žmogus kabo ore, jisai negali judėti į priekį, dėl to šita korta dažniausiai reprezentuoja pauzę. Kažkoksai tai laukimo periodas pas jūs gali būti per šias 2 savaites. Lauksite atsakymo, lauksite dokumentų, lauksite patvirtinimo, lauksite skambučio. Tai daugeliu iš jūsų bus laukimo momentas. Kai žmogus kabo aukštyn kojomis, visas kraujas suteka į galvą. Reiškia, visas dėmesys koncentruojasi į mūsų protą mintis. Tai būtent pakabintasis jūs kviečia pakeisti požiūrio kampą, pažiūrėti į savo dabartinę situaciją kitu kampu. Galbūt jūs patys suprasite, ką jums reikia daryti toliau. Galbūt jūs pastebėsite galimybes, kurių jūs anksčiau nematėte. Galbūt jūs atrasite būdą, kaip galima į tą situaciją žiūrėti pozityviau, ramiau, taip stipriai nesusierzinus, taip. Galbūt yra kažkokia situacija, kuri jums atrodo keista, nesuprantama, kaip čia taip gali būti, kodėl aš turiu tokią situaciją, taip, bet čia, jeigu jūs pažiūrėsite ją aukštyn kojomis, jūs galite pamatyti, kad vis dėlto ta situacija jums kažkaip tais gali atnešti naudos, kurios jūs anksčiau nematėte, taip. Pakabintasis taipogi jums elementariai pagal iliustraciją gali rodyti tokias veiklas, pavyzdžiui, eisite į cirką, galbūt nardysite, galbūt nueisite į jogą ore. Įvairiausios tokios veiklos, kur kūnas gali būti tokioje pozicijoje, kaip atvaizduojama kortoje. Galbūt jūs tiesiog užsimsite tokiomis veiklomis. Na ir taipogi pakabintasis yra aukojimosi korta. Dažnai šita korta rodo slaugytojus. Tai čia gali būti situacija, kad arba jūs dėl kažko aukositės per šias 2 savaites, arba kažkas aukosis dėl jūsų. Pavyzdžiui, jeigu jūsų prasta sveikata, galbūt jūs keliausite į polikliniką, į klinikas ir ten medicinos darbuotojai jumis pasirūpins, taip? Galbūt jūsų artimieji susirgs ir jūs pasiaukosite dėl jų. Būtent tas aukos momentas. Arba jūs aukojatės dėl savęs, pavyzdžiui, jūs keliaujate į studijas, jūs galbūt pradėsite kažkokias studijas dėl to, kad po 2, po 4 metų jūs turėtumėt žinių bagažą, su kuriuo gautumėt aukštesnę poziciją. Tai yra aukojat savo laisvalaikį dėl žinių bagažo. Galbūt jūs aukojatės dėl savo šeimos narių. Galbūt jūs atsisakot, pavyzdžiui, savo finansinės gerovės, kad paremtumėt savo šeimos narius. Galbūt čia yra situacija, kur, pavyzdžiui, suserga jūsų vaikai ir jūs neinate kelias savaitės į darbą, taip? Tai šita korta dažniausiai reprezentuoja pauzę, laukimo momentą, pasiaukojimą dėl savo geresnės ateities arba pasiaukojimą dėl kitų žmonių, kurie jums yra svarbus. Skatina pakeisti požiūrio kampą į situaciją, jeigu jums kažkokia situacija nepatinka. Ir taipogi elementariai gali rodyti, kad užsiimsite tokiamis veiklomis, kurios koncentruotos būtent į tokią kūno poziciją arba į protą. Pavyzdžiui, joga ore, nardymas arba visos veiklos sukoncentruotos į proto nuraminimą, pavyzdžiui, meditacija, kvėpavimas. Tai kadangi visi būsime labai įsitempę per šias 2 savaites, būsime sujautrėję,
tai tikrai rekomenduoju pakvėpuoti, pamedituoti, tikrai šiuo laikotarpiu nepakenks. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie nuolaidas vasario mėnesį elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai - pagrindinis įvykis jaučiams vasario jaunaties laikotarpiu. Jautukai jums iškrito labai stiprus didysis arkanas mirtis. Jisai labai retai reprezentuoja realią mirtį, jisai tiesiog rodo tam tikrą atgimimą, transformaciją, vat būtent kaip Feniksas atgimsta iš pelenų, taip ir pas jūs kažkokie tais pokyčiai gali atkeliauti šių 2 savaičių laikotarpyje. Mirties korta dažniausiai gali rodyti, kad tam tikras gyvenimo etapas keliauja į pabaigą. Tai yra natūralus procesas, kuris tuoj gali pasibaigti. Galbūt kažkas greitų metų baigs kažkokius tai mokslus, galbūt kažkas išeis iš darbo, galbūt kažkas toj išeis į pensiją, galbūt kažkieno vaikai toj išskleis sparnus ir išskris iš lizdelio šeimos, taip. Galbūt kažkam gims vaikelis, bus šeimos pagausėjimas, galbūt kažkas išvyksite, kažkas parvyksite. Įvairiausios tokios situacijos gali būti, bet šiaip dažniausiai šita korta rodo pokyčius susijusius su rutina. Vat būtent kas keičia mūsų rutiną, taip, vat būtent rutinos pokyčiai gali būti. Ir kokios situacijos keičia mūsų rutiną? Visos, kurias jau išvardinau, arba pavyzdžiui mes pradedam daugiau rūpintis savo sveikata. Anksčiau keliamės, einam pasivaikščioti, einam pabėgioti, padaryti mankštą, pradedam gamintis namuose. Čia gali būti ir išvaizdos transformacija. Galbūt nuspręsite pakeisti savo stilių, pakeisti šukuoseną, kažkokie tais išvaizdos transformacijai gali būti labai akivaizdus. Tai svarbiausia yra nepabijoti keistis ir kaip Feniksui pakilti iš pelenų. Panašu, kad užtemimų koridorius jums gali atnešti tam tikras transformacijas, tai tiesiog jas priimkite į savo gyvenimą, nesikabinkite, jeigu kažkas išeina, ir su padėka priimkite kažką naujo, kas ateina į jūsų gyvenimą. Bet šita korta jau tikrai rodo, kad arba išvaizda keisis, arba jau kažkoks gyvenimo etapas eina į pabaigą ir jūsų rutina per šias 2 savaitės turėtų pasikeisti. Taipogi šita korta yra labai puikia netgi namų transformacijai, taip. Kai mes, pavyzdžiui, peržiūrim visas senienas, kurios yra kažkur tai namų kampuose įdėtos, taip, peržiūrime visus drabužius, visą techniką, kuri pas mus yra, kas veikia, kas neveikia, viską surūšiuojam ir atsikratom visko, kas yra pasenę, kas mums jau nebetinkama. Tai per šias 2 savaitės galite padaryti ir tokią generalinę tvarką namuose. Jum jinai padės atlaisvinti vietos, kad nauja energetika galėtų pas jūs atkeliauti dar greičiau. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepraleiskite vasario mėnesio išpardavimo elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai - pagrindinis įvykis dvyniams vasario jaunaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito didysis arkanas žinė. Žinė pas mus yra labai tokia mistiška korta, tai yra dažniausiai tarologų korta ir būtent tarologai yra tarpininkai tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Tai šita korta įrodo, kad sėkmingiausių rezultatų per šias 2 savaitės pasieksite derindami materialius ir dvasinius dalykus. Jeigu nueisite į kraštutinumus, jūs negausite pilno pasitenkinimo ar jums bus sunku atsakyti į tam tikrus klausimus. Šita korta gali rodyti, kad arba jūs, pavyzdžiui, susidomėsite ezoteriniais dalykais, astrologija, tarologija, numerologija, arba jūs nukeliausite pas tokius specialistus, įsigysite paslaugas, galbūt pradėsite gilintis į dvasinius dalykus. Jeigu jūsų gyvenime buvo labai svarbi materialinė pusė
ir mažokai svarbi dvasinė, tai va čia vat galite pradėti daugiau domėtis dvasiniais dalykais, tam tikrais atsakymais, kurių jums negali suteikti apčiuopiamas pasaulis. Na ir taipogi, žinies korta dažniausiai rodo tokią situaciją, kai kažkokia slapta informacija pasiekia jūs ir jums viskas tampa aišku. Vat yra atidaroma tam tikra uždanga, taip? Vat būtent tas pats efektas, jeigu jūs nukeliaujat pas ezoterinių profesijų atstovus, jie jums pasako tam tikrą informaciją, kurios jūs nežinojote, kuri plika akimi jums nebuvo matoma ir tai jums pagaliau sudėlioja visą paveikslą, taip jūs gaunate tą paskutinę puzlės detalę. Tai va čia vat pas jūs gali atkeliauti tam tikra jums svarbi informacija, ar susijusi su jūsų šeimos nariais, ar susijusi su jūsų darbu, kolegom, kažkokiais tai teisiniais aktais galbūt, kurie jums aktualūs. Vat kas jums yra svarbu, ta informacija gali jūs pasiekti ir jūs suprasite, jūs pažiūrėsite į tą situaciją visai kitų kampų. Dabar jums gali tapti viskas aišku, taip? Jums gali atnešti tam tikrą suvokimą, supratimą apie tai, kas vyksta aplink jūs. Jeigu jums per šias 2 savaitės labai trūks žinių tam tikroje gyvenimo srityje, tai čia jums yra vat būtent ta rekomendacija, kad nueiti pas tos srities specialistą, kuris jums tą uždangą atidengs. Ir tai gali būti, jeigu jums trūksta teisinių žinių, čia gali būti teisininkė. Jeigu jums trūksta finansinių žinių, čia gali būti asmeninių finansų konsultantė, apskaitininkė, auditorė, taip? Jeigu jums sunku viduje atsakyti savo tam tikrus klausimus, čia gali būti ir psichologė, psichoterapeutė, ezoterinių profesijų atstovai, taip? Kažkokia tais moteris, kuri jums padėtų atsakyti į jums svarbius klausimus, kuri padėtų pamatyti visą vaizdą aiškiai. Šita moteris gali būti ir jūsų antroji pusė, jeigu esate vyras, šita moteris gali būti ir jūsų mama, šita moteris gali būti dėstytoja, mokytoja, netgi jūsų gyvenimo mentorė, taip, į kurią jūs lygiuojatės, nes šita moteris yra labai išmintinga ir turi ką pasakyti naudingo. Tai vat kaip mes matome 2 stulpus, 2 kraštutinumus, juoda ir balta, čia labai svarbu būti viduryje, derinti nesuderinamus dalykus, taip? Tai per šias 2 savaitės jums gali būti vat aktuali tokia mentorė, aktualūs dvasiniai ezoteriniai dalykai, savo vidaus analizė, religija, dvasingumas, arba tiesiog pas jūs atkeliaus nauja informacija, kuri visus taškus sudėlios ant i. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams vasario jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito didysis arkanas įsimylėjėliai. Ir šita korta labai dažnai rodo svarbų pasirinkimą, kurį jūs turite priimti būtent vat per šias 2 savaitės. Ir va čia labai svarbu prisiminti, jeigu tai yra kažkokia tais nauja galimybė, kurią atnešė užtemimų koridorius, tai labai svarbu, kad jūs plauktumėt pasroviui ir priimtumėt tą pasiūlymą. Jeigu kažkas nori išeiti iš jūsų gyvenimo, lengva ranka paleiskite tai. Čia vat gali būti kažkokios tokios dilemos, dvejonės, kad ar žengti tą žingsnį ar nežengti. Tai labai svarbu vat prisiminkite šitą užtemimų koridoriaus taisyklę, taip? Taipogi įsimylėjėliai tiesiog gali reprezentuoti vat būtent meilės santykius, 2 žmonių ryšį. Čia jums į pirmą planą gali atkeliauti asmeniniai santykiai, galbūt kažkas svarbaus, romantiško, gražaus vyks jūsų asmeniniuose santykiuose. Šita korta reprezentuoja dvynio zodiako ženklą. Ir dėl to dvyniai pas mus labai gerai moka komunikuoti, tai vat būtent dėl to šita korta taipogi reprezentuoja ir sėkmingas pirkimo pardavimo sutartis. Galbūt jūs čia kažką sėkmingai įsigysite arba sėkmingai kažkam kažką parduosite.
nepamirškite, kad jau mus veikia retrogradinis Merkurijus ir jeigu jūs nenorite turėti galvos skausmo ilgam laikotarpiu, jeigu jūs nenorite, kad jūsų pinigai būtų neefektyviai panaudoti, tai saugomės didelių pirkinių. Kas liečia nekilnojamo turtą, automobilį, dabar jau yra netinkamas metas tokiems pirkiniams. Bet galbūt turėsite kažkokių kitų smulkių pirkinių, kurie jūs labai pradžiugins, nes bus labai malonus aptarnavimas arba jums labai sėkmingai lengvai pavyks tai parduoti. Tai vat būtent šita korta rodo tam tikrą dvilypumą, kai reikia pasirinkti iš dviejų galimų variantų, arba būtent tai reprezentuoja dvynių gerą komunikaciją kaip pirkimo pardavimo sutartis sėkmingas, arba tiesiog dviejų žmonių sąjunga, meilės sąjunga ir kad jūsų dėmesys keliauja į romantinius dalykus. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams vasario jaunaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas Vėžimas. Vėžimas pas mus yra labai užsispyrusio, disciplinuoto, veiklaus žmogaus korta. Ir šita korta rodo, kad situacija įsibėgėja, atsiranda pas jūs nauji tikslai, motyvacija, užsidegimas. Apskritai Vėžimas gali rodyti tiesiog transporto priemonės, kažkokias tai keliones. Jeigu jūs turite, pavyzdžiui, savo transporto priemonę, tai jūsų dėmesys gali koncentruotis būtent į transporto priemonę. Galbūt reikalinga techninė apžiūra, galbūt reikalingas autoservisas ir jūsų dėmesys keliauja į jūsų transporto priemonę. Kitiems iš jūsų čia gali būti kelionė viešuoju transportu, ar kad daugiau laiko reikia praleisti viešajame transporte, arba tiesiog turėsite kažkokią tais ilgesnę kelionę į kitą lokaciją. Kitiems iš jūsų šita korta rodo, kad atsiras kažkokia tais motyvacija, noras judėti į priekį, ypatingai jeigu iki šio momento tos motyvacijos ir tikslų nebuvo, tai čia jie gali atsirasti. Ir į ką čia svarbu atkreipti dėmesį? Vadžios yra šių žmonių rankose, tai reiškia, jūs kontroliuojate situaciją. Ir jeigu jums kažkas nepatinka, jūs galite pakreipti tą situaciją jums tinkama linkme. Jie žiūri į priekį, ten tolumoje yra jų tikslas, jie į jį žiūri ir nenuleidžia nuo jo akių. Ir jums labai svarbu per šias 2 savaitės nenuleisti akių nuo savo tikslo. Kad ir kas vyktų aplink jūs, ypatingai kai visi bus sujautrėję, ar kažkokie tais konfliktai, nesutarimai, nekreipkite į tai dėmesio, kreipkite dėmesį tik į savo tą didįjį tikslą. Čia labai svarbu, kad niekas jūsų neišmuštų iš jūsų vėžių, kad vadžios būtų jūsų rankose, jūs turite kontrolę, jūs galite rizikuoti, jūs galite rodyti iniciatyvą, tai yra žengti tą pirmą žingsnį. Ir jeigu jūs norite rezultato, čia labai svarbu yra disciplina ir ryžtas. Šita korta rodo, kad galite pasiekti labai daug per šias 2 savaitės, bet labai svarbu turėti tam tikrą discipliną, užsispyrimą ir ryžtą. Bet šita korta yra labai pozityvi ir dažniausiai jinai rodo, jeigu iki šio momento jūs neturėjote jokio supratimo, kur jūs norite keliauti, nebuvo motyvacijos veikti, tai čia atsiranda didžiulė motyvacija, užsidegimas, keltis kiekvieną rytą iš lovos ir eiti savo tikslų link. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės – pagrindinis įvykis mergelėms vasario jaunaties laikotarpiu.
Mergelės, jums iškrito didysis arkanas mirtis. Mirtis retai rodo realią mirtį, šita korta tiesiog rodo tam tikrus pokyčius, transformacijas, Fenikso atgimimą iš pelenų. Vat būtent pas jūs tokia situacija gali būti. Mirtis gali rodyti, kad tam tikras gyvenimo etapas natūraliai eina į pabaigą. Na pavyzdžiui, vaikai išskrenda iš tėvelių lizdo, išeisite greitu metu į pensiją, arba jūsų, pavyzdžiui, kontraktas darbe buvo terminuotas ir to jau jisai baigsis. Galbūt greitu metu reikės išsikraustyti iš būsto, kurį nuomojatės, galbūt greitai baigsis studijos, galbūt jūsų artimi draugai kažkur tais iškeliaus. Taip, va čia yra tokia korta, kuri rodo rutinos pokyčius, kad greitu metu jūsų rutina keisis. Rutina dažniausiai pas mus ir keičiasi, vat būtent po visų šitų išvardintų įvykių. Bet ir mes patys galime pakeisti rutiną. Jeigu mes išsigąstame, pavyzdžiui, dėl savo sveikatos ar dėl savo išvaizdos ir nusprendžiame pajudėti, pasportuoti, susitvarkyti miego režimą, arba, pavyzdžiui, pasikeisti stilių drabužių ar pasikeisti šukuoseną, va čia gali būti arba išvaizdos transformacijos, arba rutinos transformacijos. Kadangi mes turime užtemimų koridorių, kuris gali mūsų gyvenimą pakreipti netikėtą naują vagą, tai čia labai svarbu yra nesikabinti į tai, kas pasibaigė, padėkoti gyvenimui, kad tai buvo ir visą tai paleisti. Jeigu ateina kažkas naujo, lengvai atvira širdimi tai priimti. Net jeigu jums kol kas atrodo neaišku, kodėl ta situacija pas jūs atėjo, bet reikia ją priimti. Tai šita korta yra nuostabi, ypatingai čia netgi gali būti ir būsto kažkokios transformacijos. Pavyzdžiui, jūs nusprendžiate padaryti generalinę tvarką. Čia tikrai galite tuo užsiimti, kadangi mes turime tokį jautrų emociškai laikotarpį, kai daug įvairiausių svarbių astrologinių įvykių vyksta danguje, tai čia tikrai galite pasitvarkyti savo namus, peržiūrėti visą techniką, kurią turite namuose, galbūt dalies nenaudojate, ar tie prietaisai yra sugedę, reikėtų jų atsikratyti, jeigu yra kažkokie tais drabužiai, kurių jau nenešiojote 5 metus, taipogi jų atsikratykite, kuo mažiau daiktų, kurie yra ilgą laiką nenaudojami. Jie, taip sakant, siurbia iš mūsų energiją, o naudos neduoda. Taip, tai pasistengkite savo būste padaryti laisvos vietos, kad atkeliautų pas jūs kuo greičiau tas naujas gražus etapas. Žinot, rutina, pavyzdžiui, keičiasi net jeigu mes įsigijame kažkokį tai augintinį, taip, galbūt reikia pradėti vedžioti savo šunelį, galbūt reikia pamaitinti savo katytę. Tai kažkoksai toksai Fenikso atgimimas iš pelenų, toksai momentas jūsų laukia per šias 2 savaitės. Transformacijos, pokyčiai ar rutinos ar išvaizdos. Ir labai rekomenduoju, jeigu tik tai rasite laiko, būtent pasidaryti tą generalinę tvarką ir atrūšiuoti naudingus, reikalingus daiktus ir nereikalingus. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagyrimo mygtuką. Nepamirškite apie nuolaidas elektroninėje parduotuvėje, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms vasario jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės jūs būsite gausoje, jums iškrito monetų 9. Monetų 9 rodo puikią finansinę situaciją, kuri yra labai komfortiška, kuri leidžia jums palepinti save, tai yra nereikia dėti centas prie cento. Šita korta rodo aukštą gerą statusą. Galbūt čia kažkokios tai situacijos pas jūs atkeliaus susijusios su jūsų statusu, bet tai yra pozityvios statuso situacijos. Taip, galbūt tai yra kažkokie tais pokyčiai karjeroje. Galbūt buvote bedarbė, dabar turėsite darbą, statusas keičiasi. Galbūt susižadėjote, statusas keičiasi. Galbūt tapote tėveliais, galbūt tapote seneliais. Kažkokie tai statuso pokyčiai gali būti, galbūt susijęs su migracija, taip keičiasi kažkoksai tai jūsų statusas. Tai čia nuostabus statusas, kuris jūs tenkina. Taipogi finansinė padėtis puikiai. Ypatingai monetų 9 reprezentuoja vieno žmogaus pinigą.
pinigus. Tai nėra šeimos kažkoksai tai kraitis indėlis, tai yra vieno žmogaus pinigai. Pavyzdžiui, pinigai iš jūsų verslo arba pavyzdžiui tai, ką jūs savų prakaitų uždirbote, taip? Tai, dėl ko jūs stengiatės, tai, ko link jūs ėjote patys, taip? Tai va šita korta rodo, kad jūs turėsite pinigų savo kišenėje, jūs galėsite kažkaip tai save palepinti, ar keliausite į spa, ar įsigysite kažkokią tai juvelyriką, ar įsigysite kažkokią tais gražią rankinę, taip? Na, vat nuostabi korta, kuri rodo materialų komfortą, aukštą statusą visuomenėje ir galimybę parodyti meilę sau. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams vasario jaunaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito didysis arkanas magas. Magas valdo visas 4 stichijas, jisai yra visų galų meistras. Šita korta rodo, kad jums užteks ir kompetencijų, ir patirties, ir žinių, kad įgyvendintumėt savo svajones. Būtent šita korta taip ir pavadinta magas, nes šitas žmogus kuria savo realybę. Kaip yra kuriama realybė? Pagalvojau, padariau. Pagalvojau, padariau. Galbūt jums šausi galva labai geros idėjos per šį laikotarpį, susijusios būtent su jūsų veiklomis, jūsų svajonėmis. Tai pasistengkite ir pradėkite žengti tos pirmuosius žingsnius, kad savo minčiai duotumėt materialų kūną apčiuopiamą taip, kad jūsų mintis taptų kažkuo tais matomu apčiuopiamu. Magas yra puikus oratorius, tai reiškia, visos temos susijusios su komunikacija jums bus sėkmingos per šias 2 savaitės. Ar jūs kažkam tai kažką kalbėsite, ar jūs sėkmingą kažkokį tais labai gražų tekstą sukursite, eilėraštį parašysite. Ar jūs kažkam tai skambinsit? Jeigu jums reikia įtikinti žmonės, per šias 2 savaitės jums tai pavyks padaryti, kadangi magas labai gerai moka valdyti kalbą. Žino, kam kokį žodį parinkti, kad rasti kompromisą, kad įtikinti žmogų. Tai ir jums pavyks tai padaryti labai labai sėkmingai sklandžiai. Bet apskritai magas rodo, kad išdrįskite, ženkite į priekį. Galbūt jūs ilgą laiką jau turėjote kažkokią tai mintį, bet jums atrodė, kad galbūt aš esu nepakankamai gera. Galbūt man neužteks resursų, galbūt aš neturėsiu palaikymo. Tai šita korta sako, kad labai svarbu, kad jūs pradėtumėt. Mago kortoje dažniausiai virš to vyruko galvos yra begalybė ženklas, kuris reprezentuoja, kad iš visatos pas jį atkeliauja begalybė energijos. Ir kad ta begalybė energijos ir toliau pas jį keliautų, ir toliau pas jį tekėtų, labai svarbu, kad jisai tą energiją panaudotų, sukurdamas kažką tais apčiuopiamo. Tai labai svarbu, kad per šias 2 savaitės jūs pasinaudotumėt visais tais 4 elementais – moneta, kardu, lazda ir taure – ir kurtumėt savo realybę. Jeigu yra tik tai kažkokios svajonės, kažkokios idėjos, pasistengkite žengti tos pirmuosius žingsnius savo svajonių link. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams vasario jaunaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito taurių trejetas. Tai yra 3 žmonių arba didesnė grupelė
Pasižiūrėkite, kaip šios moterys švenčia. Šita korta rodo ar kažkokią tai šventę, ar kažkokius tai pasiekimus, bet būtent komandinius pasiekimus. Ar tai yra tiesiog malonus laiko praleidimas su 3 žmonėmis arba didesnėje kompanijoje, tai gali būti jūsų draugės, tai gali būti jūsų šeimos nariai, kad jūs šnekučiuojatės, bendraujate, keliaujate į restoraną, keliaujate kažkur tais kažką pašvęsti, atšvęsti. Galbūt jums bus labai svarbi bendruomenė. Galbūt jūs priklausote kažkokiam tai žmonių socialiniam ratui ir per šias 2 savaitės jūs vėl su jais susimatysite, jūs vėl stengsitės dėl vieno ir to pačio tikslo visi kartu, taip. Galbūt čia bus jūsų draugų vestuvės, galbūt čia bus jūsų šeimos narių gimtadieniai, jubiliejai, galbūt tai bus ėjimas į koncertą, malonus laikas su merginomis, taip. Galbūt keliausite apsipirkti su draugėmis, galbūt keliausite šiaip pasidėti ramiai kavinėje, taip. Bet šita korta yra labai pozityvi ir jinai rodo tą emocinį malonų ryšį. Net jeigu tai yra kolegos, jūs tikrai nuoširdžiai džiaugsitės tuo laiku praleistu su tai žmonėmis. Tai jūs pajausite arba grupelės žmonių kažkokį nuoširdų palaikymą į jūsų pusę, arba tai bus kažkoksai tai nuoširdus, malonus šventimas, pasiekimai, bet panašu, kad tikrai nebūsite vieniši per šias 2 savaitės. Tai jeigu tik kas nors pakvies jūs į šventę, gimtadienį, tai tikrai eikite, panašu, kad jums tas renginys bus labai įdomus. Laikas bus praleistas labai maloniai. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams vasario jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai jums iškrito monetų dvejetas, tai yra 2 žmonių tandemo korta. Tai gali būti jūsų asmeniniai santykiai, tai gali būti artimas ryšys su broliu, seserimi, mama, tėčiu, tai gali būti artimas ryšys su kolega arba tarpusavio supratimas kartu su darbdaviu ar su verslo partneriu. Stiprus 2 žmonių ryšys, kur jaučiamas palaikymas, kur jaučiamos pastangos, kur galima atsiverti, išsipasakoti, atverti širdį. Tai per šias 2 savaitės galbūt turėsite labai malonų pokalbį, kurio metu galėsite pilnai atsiverti. Kas turite asmeninius santykius, čia gali būti labai malonus pasimatymas, čia gali būti labai kokybiškai praleistas laikas kartu, galbūt kažkas eisite į pasimatymą su nauju žmogumi, galbūt čia bus išėjimas išgerti kavos kartu su jūsų drauge, arba kelsite tostą, ar gersite kavą kažkokioje tai kavinėje su artimu žmogumi, ar tiesiog atsisėsite vienas prieš kitą ir turėsite labai gilų pokalbį. Bet čia yra harmonija, čia žmonėms pavyksta susitarti. Čia žmonės gali pasikliauti vienas kitu. Tai ožiaragiai, jūs šalia savęs turėsite tokį žmogų, kuriam galėsite atsiverti, jeigu jums reikės pagalbos per šias 2 savaitės. Na ir kažkas gali į jūs pažiūrėti taip pat rimtai ir jums atsiverti. Taip jūs galite taipogi būti labai patikimas pašnekovas būtent per šį vasario jaunaties laikotarpį. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams vasario jaunaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito monetų 7. Monetų 7 rodo, kad lėtai, bet užtikrintai eisite savo finansinių tikslų link.
Šita korta rodo, kad didžiąją dalį darbo jūs jau atlikote praeityje. Dabar galite per šias 2 savaitės gauti tuos pirmuosius vaisius. Derlius dar gali būti nedidelis, vaisiai galbūt dar nepilnai saldus, bet jūs jau pajausite, kad tai, ką jūs darėte anksčiau, tikrai atneša rezultatą. Tik kadangi tai yra materialinė korta, tai ir rezultatas neateis greitai. Čia labai svarbu turėti nuoseklų darbą, būtent dėl to, kad milijono mes neuždirbsime per naktį, namo mes nepastatysime per naktį, medžio mes per naktį taipogi neužauginsime. Kad pasiekti kažko tais materialaus, labai svarbi yra kantrybė ir nuoseklus, disciplinuotas darbas. Tai vat pasižiūrėkime šitoje kortoje, vyrukas žiūri į priekį ir kažką tais mąsto, svarsto. Jisai jau nebedirba, taip, jisai yra laukimo etape. Tai vat ir jūs galite būti tam tikroje laukimo fazėje. Jums gali atrodyti, kad niekas nevyksta, bet iš tiesų tai yra to didesnio proceso dalis. Toksai yra dabar etapas, kad jūs turite laukti. Jums gali ateiti tokios mintis, kad gal nuobodu, gal aš ne tuo keliu einu, galbūt man reikia viską mesti ir pradėti iš pradžių. Tai vat šita korta visada sako, nemeskite kelio dėl takelio. Jūs galite pakeisti įrankius, nes medelis jau užaugo, taip, ir galbūt tie įrankiai, kurie buvo taikyti pradžioje, jie jau nebenaudingi. Bet tą didžiulį tikslą jūs turite palikti tą patį, nes jūs nuėjote daugiau nei pusę kelio. Ir čia labai svarbu, kad jūs nepasiduotumėt, kai jūs jau esate taip arti tikslo. Čia gali būti apskritai įvairiausios dvejonės klausimai susiję su finansais per šias 2 savaitės. Galbūt jūs svarstysite, ar aš sėkmingai panaudoju tai, ką aš gaunu, ar aš turiu santaupų, kaip aš tas santaupas kaupiu, ar tiesiog namuose į taupyklę dedu tos pinigus, ar aš turiu kažkokį tai investicinį draudimą, galbūt atėjo metas investuoti į akcijas, obligacijas, kitus įvairiausius įrankius. Taip, čia yra tokia analizė, svarstymas, ar naudingai, ar sėkmingai aš einu savo finansinių tikslų link. Tai čia, kaip ir minėjau, galima pakeisti įrankius, bet to didžiausio tikslo jūs jo nekeiskite. Jeigu jūs, pavyzdžiui, jau turite verslą, kur dar nėra daug klientų, bet jau yra kažkokie klientai, taip, tai čia labai svarbu ir toliau dar daugiau laiko, energijos, finansų į tai investuoti. Negalvokite, kad jeigu jūs dabar atsidarysite naują verslą, tai tas naujas verslas sprogs greičiau negu esamas, taip. Čia labai svarbu yra, kad jūs suprastumėt, kad jūs jau nuėjot daugiau nei pusę kelio ir toliau investuokite laiką, energiją į tą savo medelį. Kad ir kaip dabar jums atrodo neįdomu, kad galbūt nėra tokio akivaizdaus didžiulio rezultato. Galbūt jūs tikėjotės didesnio pripažinimo, didesnio sprogimo, bet jūs einate teisingų kelių. O jeigu jūs mąstote apie tam tikrus biudžeto perskaičiavimus, kažkokį tai kitokį paskirstimą, tai dabar labai svarbu yra, kad jūs nesudarytumėt sutarčių iki balandžio 3 dienos, bent jau palauktumėt, taip, nes per retro Merkurijų jūs galite nematyti visko aiškiai, būtent kas liečia visus investicinius draudimus, akcijas, obligacijas. Jeigu jūs nesate profesionalai, jeigu jums tai yra pirmas kartas, jeigu jūs nelabai orientuojatės tose dalykuose, tai geriau tokias idėjas, užduotis palikite balandžio mėnesiui. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims vasario jaunaties laikotarpiu.
Žuvytės, jūs šį kartą būsite ypatingieji su 3 kortomis. Visos šios 3 kortos atsivertė ir visos šios kortos kalba vieną ir tą patį, tai, galvoju, jas visas 3 ir paimsiu. Pradėkime nuo kardų 10. Kardų 10 reprezentuoja pabaigą. Ir dažniausiai ta pabaiga gali būti skaudi. Ar jūs jos tikėjotės ar nesitikėjote, dažniausiai mes prie dalykų priprantame ir, yra labai sunku tam tikras situacijas, tam tikrus žmonės paleisti iš savo gyvenimo. Ar įmanoma šitą situaciją atgaivinti? Neįmanoma, nes lavono neatgaivinsite. Vat būtent čia yra subadytas lavonas. Čia labai svarbu, kaip ir užtemimų koridorius jums sako, paleiskite, jeigu kažkas nori išeiti iš jūsų gyvenimo. Paleiskite žmonės, kurie elgėsi su jumis negražiai. Užblokuokite, atsisveikinkite, išeikite iš tų vietų, kur esate nelaukiami, taip. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas kvailys. Pasižiūrėkite, tai yra nulinis arkanas. Jisai rodo, kad ateina šviežias, puikus etapas į jūsų gyvenimą. Kvailys dar nežino, kur jisai nueis. Taip, va čia yra nežinia. Bet jisai žino, kad reikia judėti į priekį. Kad gręžtis atgal jam nenaudinga. Žmogus neturi didelės mantos. Tai yra, jisai neneša į ateitį jokių nuoskaudų, negatyvių minčių, nepasitikėjimo savimi. Visa tai jam yra neaktualu, jisai apie tai negalvoja, žmogus eina į priekį su viltimi, su atvira širdimi, kad ten jo kažkas laukia labai labai gražaus. Ir taipogi iškrenta lazdų tūzas. Lazdų tūzas pas mus rodo pradžią. O būtent lazdos atsakingos už ugnies energetiką. Tai yra kažkokia tais idėja, kuri įžiebė jūsų akise liepsną, aistrą, norą gyventi, norą keltis. Ir taipogi tai yra būtent fizinių pradžių korta. Kad yra kažkokia tais veikla labiau fizinė. Tai yra ne idėja. Tai yra ne jausmai, o tai yra aistra, tai yra fizinis aktyvumas, galbūt tai yra persikraustimas, galbūt tai yra noras išmokti vairuoti, galbūt tai yra kažkokios tai kūno transformacijos, galbūt tai yra kažkoksai tai remontas, galbūt tai yra noras pakeliauti, galbūt tai yra noras išvis išvykti į kitą šalį ir ieškotis darbo ten, taip. Vat kažkokios tai fizinės pradžios, idėjos, liepsna akise. Jeigu santykiai, tai čia ateis naujai stringi santykiai. Bet panašu, kad tas naujas gyvenimo etapas įžiebs liepsną jumise, tą didžiulę aistrą, norą gyventi, norą patirti, norą rizikuoti. Tai jums iškrito labai nuostabios kortos. Kardų 10 taipogi dar gali rodyti ir metalą kūne. Ar tai yra kažkokios tai operacijos, ar tai buvo kažkoksai tai perdegimas, ligos. Tai čia jau kortos jums rodo, kad čia jūs sveikstate, kad čia jūs pastatote save ant kojų ir einate vėlgi savo tikslų link. Net jeigu dabar yra skaudu, net jeigu yra dabar kažkokie negalavimai ar skausmai, ar tai būtų fizinio kūno skausmai, ar tai būtų emociniai skausmai, taip, visa tai eina į pabaigą ir jūs tuojaus turėsite šviežią etapą, kuris bus kupinas naujų perspektyvų, pozityvumo, vilties, gražių naujų pradžių. Taip kad turėkite viltį, būkite pozityvūs, nesigręžiokite atgal ir jūs tuoj atkeliausite į labai gražų naują etapą. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės vasario jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Nepamirškite apie vasario mėnesio nuolaidas elektroninėje parduotuvėje, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.